Viešojo valdymo institucijos privalo veikti atvirai ir skaidriai. Viešojo valdymo tobulinimui ir efektyvumui puikiai gali pasitarnauti ES struktūrinių fondų pinigai. Jūsų dėmesiui skirtingos sėkmės istorijos, kaip darniai dirbančių komandų dėka, kryptingai panaudojus europinės lėšas, pavyko įgyvendinti svarbius projektus, kurių rezultatai reikšmingi ir patiems institucijų darbuotojams ir visuomeniai. Labadiena, esu Ina Bernotaitė, Vilniaus miesto savivaldybės administracijos personalo departamento mokymų ir veiklos valdymo skyriaus vyriausioji specialistė. Ina savivaldybėje dirba jau 1 metus. Ji, norėdama pretenduoti į šią darbo vietą, privalėjo praeiti specialią valstybės tarnautojų atranką. 2012-aisiais, atsiradus galimybei atrankos tobulinimą finansuoti iš ES struktūrinių fondų, valstybės tarnybos departamentas pradėjo įgyvendinti projektą Valstybės tarnautojų atrankos sistemos tobulinimas. Tad Inai jau teko pasinaudoti naująją, daug patogesnę sistemą ir pajusti jos privalumus. Daug teigiamų atsiliepimų turėtų būti vien dėl to, kad atranka atrodo daug skaidresnė ir patrauklesnė, pati valstybės tarnyba dabar prieinamesnė. Įgyvendinant projektą buvo parengta valstybės tarnautojų atrankos tobulinimo koncepcija, įdiegta visiškai nauja atrankos programinė įranga, įrengta kompiuterizuota testavimo salė, sukurti specialūs testai, užduotys, apmokyta per 1000 darbuotojų, atsakingų už personalo valdymą įstaigose, parengtas praktinis vadovas atrankos komisijoms, vykdančioms konkursus konkrečiose įstaigose. 2013-aisiais pradėta vykdyti iš dalies centralizuota valstybės tarnautojų atranka, pagrindinis projekto rezultatas. Atranka daug paprastesnė ir prieinamesnė, visų pirma vien dėl to, kad teikti prašymus konkursui ir registruotis, dalyvauti tame bendrų gebėjimų teste galima bet kuriuo paros metu, bet kurią dieną, tai yra 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą. Bendrųjų ir vadovavimo gebėjimų patikrinimas vyksta valstybės tarnybos departamente. Nebuvo baisu visiškai, paprastas testas. Pirmoji dalis tai yra bendrieji mąstymo gebėjimai, o antroji dalis iš teisės aktų ir specialių gebėjimų. Anksčiau apskritai nebuvo tikrinami bendrieji mąstymo gebėjimai, buvo tik tai vienas atrankos etapas įstaigoje ir pretendentai laikydavo didelius testus iš teisės aktų, dabar jų laikyti jau nebereikia. Tai tiesiog vieną kartą išlaikę bendrų gebėjimų testą, pretendentai 3 metus turi galiojantį tą išlaikytą testą. Sėkmingai išlaikius testą belieka įveikti antrąjį atrankos etapą – konkursą, vykstantį jau konkrečioje įstaigoje. Inos atveju tai buvo Vilniaus miesto savivaldybė, kur ji šiuo metu sėkmingai dirba. Įgyvendinus šį projektą, valstybės tarnautojų atrankos sistema tapo daug efektyvesnė, skaidresnė, atrenkami kompetentingi kandidatai, užkertamas kelias korupcijai bei giminių ar saviškių įdarbinimui.